We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
Out.
Fragile within.
šnek, kaip pavarmano mylimos merginos. Atsibodo man gulėti, atsibodo sėdėti, atsibodo kažkaip veikti ir paprasčiausiai tingėti. Negaliu pakesti laiko, negaliu pakesti oro, oro net malonumą patirti nėra jokio noro. Atsibodo man savo veiksmus kontroliuoti ir apskritai mane erzina, ką nors galvoti. Abejingas aš blogai, abejingas ir gėriui. Pavargau ir nuo to, ko tai beprotiškai tikėjau. Pavargau būt blaivus, pavargau būti girtas, aš pats nežinau, ką noriu patirti.
Thank you.
different now.